Sveikata slypi balanse. Rinkdamiesi subalansuotą mitybą, skaidulų gaukite iš pamėgtos agotos duonos. Bičiuliai, nieks nepaneiks, kad burokėlių sriuba yra viena populiariausių ir viena mėgstamiausių jūsų. Bet aš labai džiaugiuosi, kad jūs nuolatos man rašote į Instagramą ir į Facebooką ir prašot alfai, kokias dar azijietiškos sriubos, bet lengvos, lengvai paruošiamos ir ypatingai skanios, kad nereikėtų vėl eiti ir užsisakinėti į namus iš azijietiško restorano. Tad dėmesio, pažiūrėkit, kokių ingredientų reikės jūsų azijietiškai sriubai. Taip, bičiuliai, ruošiant azijietišką sriubą, geriausia yra pasiruošti. Pasiruošti tam tikrus produktus, kurie palengvins jūsų gyvenimą ir būtent tas sriubos virimą. Jums papasakosiu vieną mažą paslaptį, kad kartais turėti pusfabrikačius yra labai gerai. Čia, pavyzdžiui, yra antienos blauzdelės tulpės su prieskoniais. Vadinasi, jūs galite jas išsikepti orkaitėje, štai iš karto šitoj pakuotėje, jinai automatiškai atsidarys ir čia yra net tris būtent ančių blauzdelės. Arba šias blauzdelės, kaip aš ruošiu, tai jūs galite iš karto atidaryti, dėti į vandenį ir virti. Virti kažkur tai apie valandą 10 minučių ir turėsite labai skanų sultinį, būtent azijietiškai sriubai. Tada šias būtent blauzdelės aptepkite čipotlės padažu, išvirtas karštas aptepkite čipotlės padažu ir štai parodysiu, ką gausite. Štai, pažiūrėkit, kokios gardžios blauzdelės apkeptos, apskrūdusios ir šitas blauzdelės mes įleisime į sriubą pačios sriubos jau virimo pabaigoje. O ją virti reikia labai labai greitai ir įsivirsite tikrai kiekvienas, net ir pirmą kartą ruošdami apskritai gyvenime sriubą. Tad štai, visos daržovės mes jas dabar susipjaustysime. Tai pradėkime nuo svogūno. Svogūną aš pjaustau tokiais nedideliais gabalėliais. Pavyzdžiui, jeigu ruoštumėt kokią nors vietnamietišką sriubą, tai galima ir pusdėdžiais būtų supjaustyti ir žalią svogūną dėti, po to jau ant viršaus ant sriubos. Galite ir net nekepinti, bet aš būtent savo azijietiškai sriubai norėsiu juos pakepinti. Taip, tai svogūnai supjaustyti, tada marinuota arba šviežiai jauna kukurūzų burbuolė, galite tiesiog dėti kukurūzus. Tada česnakas suspaudžiame ir sukapojame. Tuomet morką galim supjaustyti štai tokiais įstrižais gabalėliais, kadangi mes nedaug ją kepinsime ir visiškai beveik nevirsime, tai kad dar išliktų traški. Taip, tada poras. Gerai, šimieji grybai galite naudoti ir pievagrybius, tokius, kokius radote prekybos centre, ir jų virti irgi tikrai nereikia, užtenka aplikyti karštų būtent sultinių. Tai va tiesiog juos išskaidome taip. Ir bakčioj būtent salota, lietuviškai yra labai keistų pavadinimų, kininis bastutis, ir galite apatinėjo dalį štai taip per pusę perpjauti, o viršutinę tiesiog palikti. Irgi jų nereikės virti, užtenka užplikyti karštų sultinių. Tada imbieras, aišku, kokia azijietiška sriuba be imbiero. Na ir dabar einame prie mūsų kaitlentės. Čia aš turiu išsivyręs būtent jau likusi nuo kulšelių sultinį. Ir kad būtų jis dar skanesnis, mes galime įdėti sultinio kubelį. Jūs turite paragauti ir pajausti, ar jūs norite daugiau to skonio, ar nenorite. Aš dažniausiai noriu ir naudoju ekologišką vištienos sultinio kubelį, be cukraus ir be mielių. Taip, paimsiu vieną dar papildomą kubelį
ir įdėsiu į švirtą mūsų antienos sultinį. Išmaišom ir laukiam, kol ištirps ir kokias 2 minutės pakaitinsim. Į keptuvą ar puodą pilame aliejus. Taip, pakepiname imbierą, svogūną, morką, kukurūzą ir česnaką. Tuo metu, kol kepa daržovės, dar susipjausiu su svogūną, svogūno laiškus. Taip, ir galim dabar sudėti padažus. Supilam apkepinus austrių padažą, taip, sojų padažą, dedu grybus, porus, kininį bastutį, taip, lengvai apkepam, štai, pilu sultinį mūsų paruoštą, antienos ir vištienos, ir viskas, mūsų sriuba paruošta, dar porą minučių. Ir viskas, dabar šitam pačiam puode viską ir patieksime. Svarbiausia, nepervirti nei grybų, nei kininio bastučio. Dar galima įdėti papildomai žolių, nebijokite įdėti salotų. Gali būti tiek rukulos, duos spalvos arba kokių špinatų, jeigu turite papildomai. Aš jums sakiau, tai yra taip lengva ir taip paprasta. Ir dabar šituos antienos gabaliukus, karštus, mes dedame į sriubą ir sriuba bus mūsų paruošta. Štai. Viskas ant viršaus. Gerą žiupsnį svogūnų laiškų ir čili pipiro ir pabarstame sezamo sėklomis. Ir aišku, azijietiška sriuba visą laiką mėgsta laimo vaisių. Tai laimo pasiruoškite ir išspauskite laimo sulčių prieš jau pat valgant. Viskas, aš dabar bendrai viską paragausiu. Tiesiog. Lengva, paprasta ir greičiau išverda negu barščiai. Gal žino, ką man antės skaniosios kulčelės paragauti. Tai jūs galite paimti ir valgyti su peiliu arba tiesiog su šakute. Štai taip. Žinot, azijietiškas sriubas labai dažnai būna kaip pagrindinis patiekalas. Tad, bičiuliai, nesvarbu, koks metų laikas, mėgaukitės akimirkomis, kurias jūs galite patys sukurti savo namuose. Iki malonaus ir gerų kelionių pazijo. Dar truputį. Kaip jūs galvojat, kas čia yra? Čia yra virvė. Bet geriau su ja nieko nedarykite. Geriau pagalvokite, ką galima ir kaip galima būtent paskaninti tą sriubą.